Sutarties pasirašymas, kurią pasirašė Ukraina, tai buvo Ukrainos teisėtai išrinktos valdžios pasirinkimas. Ir manau, kad kiekviena valstybė turi teisę rinktis taip, kaip mano reikalinga. Tikrai nemanau, kad šie žingsniai, o ne agresyvi kitos valstybės, kurią aš šiandien, tai yra Rusijos pozicija, kelia didžiulę grėsmę ir potencialiai didžiulę grėsmę stabilumui Europai ir mūsų visų valstybių saugumui.